Ačiū, koks tai ponas, pamajokit. Kiek kainuoja, sakykit, šitas mes šias filmuojam dabar? 200. Taip, vilna čia. Jezu, bet jau žiema baigėsi. Taigi čia skraistė, čia žiema vasara. Čia šitas maistas ir vaistas. Kraujagyslėms, skrandžiui. Čia šaltų būdų pagamintos semenų aliejus, kulinarinės paveldas. Ar yra kokių vyriškų, tarkim, vaistų? Vyriškam pagerint gyvenimui? Nu tai šitas pats produktas. Ir ką jis padaro vyram? Pabandykit panaudoti, ir žinosit. Pabandykit panaudoti. O tai gal jūs vyrui nupirksit? Ne, aš vyrui neturiu, aš savo imsiu. Pavasiu, kas yra Ukmergės rajono vartotojų kooperatyvas, nežinau. Va. Aš irgi nežinau reklamą, vardu tik tai. Valstybinė parduotuvė. Vada mane nufotografuoti. Ką čia tas įpėtinių? Dero kašika, bet vat, Ukmergiškis kitas nenori su manim gerėtis. Žemaitis. Kietos kuros ir aš biški, va tokia. Tai jau atsabūdų deramės. Kokį čia ritmą mušat, sakykit, afrikietišką? Čia jau, kaip sakant, visame kame. Tai kiek tie kašikai? Tie kašikai? A kokio norit? Didžiausia. Didžiausia? Sakyk, kiek kainu? 45. Kiem 5. What is your name? Maria. Where are you from? Driežai? Taip. Ir kiek jie kainuoja? 4 litai. O kiek jau šiandien pardavė driežų? Nesvarbu. Nei vieno. Na gal kokie 300, turbūt pusė. Ir žmonės domisi, perka laikraščius. Žinoma. Nepagaili 3 litų čia matau. Tai yra iš cukraus dalykai. O kaip tie saldainiai susijęs su kaziuko mūgė? Čia senoviai tokius žmonės gal valgydavo? Taip. Kur jūs čia stovi. O kas čia yra tokia? Aš nežinau, reikia paklausyti. Yra raikytas glostis. Į vandenį reikia ar kaip? Galus nupjaunat, jeigu norit, kad sužaliuotų. Tai reikia galus po centimetrą. O kad jeigu jūs nenorim? Nieka, va, sudžiūsiu viskas. Taip ir stovės, jo? Gerai. O kaip jie susiraitė čia? Jūs suraitė? Tai yra selekcija būdų. Specialiai raikytas glostis, dėl to jūs ir gami. Vadinas. Tai, o koks jūsų vardas gal ir iš kur atvykot, gal galite pasakyti? Gal jūs tą skaitos numerį pasakyti?